Studijoje šiandieną paskirtasis Lietuvos policijos generalinis komisaras Renatas Požela. Labas vakaras. Labas vakaras. Yra toks visiems žinomas pasakojimas apie sūnų paklydelį, kuris galų gale grįžta į namus. Tai čia turbūt panašiai jums sugrįžimu į policiją. Na, labai toli nebuvau išėjęs, nes vis tik tai darbavausi vidaus reikalų sistemoje. Na, bet jo, į tą šeimą jau tokia kaip ir... Gal ir galima tai pasakyti, kad grįžtų. Ir grįžtate tokiu pakankamai įdomiu laikotarpiu, kuomet Lietuvoje vėl aidi vadinamoji violetinė istorija, Neringa Venckienė vykdant ekstradicijos procedūrą gražinta į Lietuvą kaip tik šią savaitę. Jūsgi sakėte interviu su Edmundu Jakilaičiu, kad kada baigsis visi teismai Neringos Venckienės, tai visuomenė pagaliau pamatys tą tikrąjį vaizdą tų įvykių ir, na, lyg ir bus atsakyta į visus klausimus. Bet man tai kyla klausimas, ar tas vaizdas bus pilnas jūsų manimu. Ar tikrai visuomenė išgirs atsakymus į tuos tokius gilius klausimus, į tuos esminius? Jeigu visa šita istorija baigsis apkaltinamaisiais ar apkaltinamuoju nuosprendžiu, tai aš manau, tikrai labai daug bus atsakymų duota. Na, jeigu kitai baigsis, tai galbūt kiti atsakymai bus. Bet aš pasikartosiu, ką iš tikrųjų sakiau, kad kiekviena istorija turi turėti savo loginę baigtį. Ir toje istorijoje iškilę klausimai, na, jie turi būti su atsakymais. Tai tikrai galvoju, tikrai manau ir esu įsitikinęs, kad na, visuomenė turėtų tuos atsakymus sužinoti. Ir na, tokiu būdu tiesiog, kad nebevyktų spekuliacijos, kaip dabar vyksta. Bet gal kažkam tie atsakymai nepatogus yra? Ir kažkas nenorėtų, kad jie būtų sužinoti? Na, natūralu, kadangi kaip ten bebūtų gaila, bet Lietuva ir iki šiol dar... Irginama pakankamai, ar ne? Ir pakankamai dar susiskaldžiusi, nes irgi turbūt visi daug bendraujam ir giminėse, ir su artimaisiais, ir su draugais, bičiuliais, tai kai ta istorija prisiminė, na, vis tiek nėra to vienareikšmiško vertinimo ir kiekvienas žmogus turi savo tiesą. Na ir kai yra daug tų tiesų, vis tiek tiesa turi būti viena, tai aš tikrai labai tikiuosi ir čia mūsų visos visuomenės labui, kad ta tiesa būtų vieną kartą labai aiškiai pasakyta ir padėtas taškas. Gerai, bet aš turiu omeny, kad, na, tarkim, dabar Neringai Venckienė yra pateikti 4 tik tai kaltinimai, jų buvo 13, ar ne, labai didelė dalis tų kaltinimų jų neliko tiesiog. Ir tie, kurie pateikti, tai tarkim, netgi tas pats pasipriešinimams policijos pareigūnams, ar ne, vienas iš tų kaltinimų, tai, na, jie nėra tokie, kurie, kaip čia pasakyti, kad jau, na, nežinau, galbūt jie už tuos kaltinimus ir galima nuteisti žmogų, bet tikrai į tuos klausimus, kurios visuomenė kelia, na, tikrai nebus atsakyta. Jeigu tik tai tokie kaltinimai Neringai Venckienei bus pateikti. Čia dabar, aišku, mes galim galbūt prielaidas daryti, kad ne viskas išsamei bus, bet na, tiesiog kito kelio nėra. Esame teisinė valstybė ir yra baudžiamasis procesas ir šito proceso rėmose, kiek prokurorai sugebės įrodyti veikų, konkrečių veikų, na, taip matomai tas procesas ir eis į priekį. Dabar be abejo, noras yra kuo daugiau sužinoti, bet norai ir galimybės kartais, na, nėra tą patų žodžiai, tai tiesiog palaukim ir pamatysime. Jūs vadovavote garsiai operacijai tuo metu, kai mergaitė buvo paimta iš Neringos Venckienės namų. Suprantu, kad tai buvo labai sudėtinga operacija. Taip, sudėtinga operacija ir galbūt siaurai žiūrint policinių požiūrių, galbūt ir nebūtų labai sudėtinga buvus, tiesiog susidarai planą, veiki pagal tą planą ir realizuoji tą planą. Tačiau mes supratome, kad na, antrą kartą policija nebegali suklysti, kaip prisimename, buvo berods kovo mėnuo. Ir mes aiškiai suvokėme rezonansą šitos visos istorijos ir kas su valstybe gali kaip pačia nutikti, jeigu na, galų gale nebus padėtas tam tikras taškas. Mes matėme na, visuomenės įtampą, sakykime, tą patį susipriešinimą. Tai tiesiog
po gegužės 17, jeigu ta gegužės 17 būtų kitai pasibaigusi, galbūt mes galėjome turėti kitokią Lietuvą. Bet ačiū Dievui, mes tos kitos Lietuvos neturėjom ir vis tik tai sprendimas buvo įvykdytas, nors aš pasikartosiu, jau daug kartų esu tą sakęs, kad iki pat paskutinio momento mes viską darėme, kad tas teismo sprendimas būtų įvykdomas gera valia, be teisėsaugos įsikišimo. Bet aišku, atėjo tas laikas, kai visos priemonės, visos galimybės buvo išnaudotos ir dėja įstatymų, pabrėžiu įstatymų, nusidėta tvarka, buvo pasilgta policija ir policija atliko kartu su kitais kolegom, ugnegesiais gelbėtojais. Atlikom vėlgi įstatymo nustatytą tvarką tam tikrus veiksmus. Ar tiesa, kad buvo signalų, jog protestuotojai gali imtis tokių pakankamai drastiškų veiksmų? Man yra tekę girdėti netgi apie galimą namo padegimą. Kaip vieną iš variantų. Signalų buvo ir mes tą informaciją rinkome tiek iš viešų šaltinių, tiek iš ir neviešo pobūdžio veiksmais, vėlgi įstatymų nusitė tvarka. Ir tas vaizdas, kurį mes matėme, iš tikrųjų buvo mums labai toks neraminantis. Todėl aš vėlgi pasikartosiu, ką pas gerbimo Edmundo Jakulaitį sakiau, kad tas skaičius, kuris įėjo jau turbūt mūsų tautos folklorą, 240 pareigūnų, ar ten smogikų, kaip mūsų oponentai kaltina. Iš tikrųjų, tai buvo adekvati jėga, adekvatus pajėgumai tam, kad tikrai mes užsitikrintumėm 100% operacijos įvykdymą. Ir tai nereiškia, kad tie visi pareigūnai ten atliko ten konkretų uždavinį, ėjo į namą, ėjo į kiemą. Tiesiog kai kurie dirbo perimetrė, kai kurie vykdė stebėsiną, kai kurie rezervė buvo. Tai tos pajėgos jos buvo adekvačios ir sprendimas buvo įvykdytas. Gerai, kągi dabar pakalbėkime apie jūsų grįžimą į policiją. Ko jūs pirmiausia imsitės? Vėlgi turbūt čia yra vadybos klasika, kad atėjusi naują darbo vietą, vadovas visų pirma įvertina esamą situaciją, kas yra su organizacija, kur jinai yra, kokioje vietoje, kokie iššūkiai, kokios grėsmės, kokios rizikos. Tai lygiai taip pat aš dariau prieš bemaž 5 metus atėjęs į valstybės sienos apsaugos tarnybą. Buvo sudaryta tam tikra darbo grupė iš autoritetingai, iš pakankamai plataus rato mūsų organizacijos narių. Jei buvo suformuluoti tam tikri klausimai, buvo nustatyti terminai, per kuriuos turi būti atsakyta į tos klausimus ir tokiu būdu mes startavome. Tai štai, lygiai tas pats laukia manęs ir mūsų organizacijoje ir kai turėsime tą matymą, bent jau kai aš turėsiu tą vaizdą ar atsakymus į tam tikrus klausimus, kurie natūralu man kyla, tada natūraliai bus dėliojami sekantis planai. Jūs ateisit į reformuotą, smarkiai apmažėjusią policijos bendruomenę, bet tuo pačiu ir, sakyčiau, tokia, netinkama žodis susipriešinusią, bet šiek tiek nepatenkinta policijos bendruomenė, būtent ta reforma, kurią vykdė jūsų pirmtakas. Ir tos pačios profsąjungos policijos pareigūnų jos kėlė tos klausimus, sakė, kad galbūt neadekvačios priemonės buvo taikomos, gal per didelis spaudimas buvo daromas pareigūnams. Ką jūs ketinate daryti? Tai vėlgi situacijos įsivertinimas ir aš, būdamas šalia policijos, nenori, nenori, girdėdavau priekaištus, labai turiu ir daug bičiulių likusių, kurie dirba, tarnauja Lietuvos policijoje, girdėdavau jų tam tikrus pasisakymus ir girdžiu politikų priekaištus, galbūt vienas ar kitas sprendimas buvo padarytas ne taip. Tai vėlgi, tuos dalykus irgi įvykdytų, padarytų reformų efektyvumą irgi reiks įsivertinti tam, kad būtų galima konstatuoti, kad iš tikrųjų kai kas yra padaryta nepriekaištingai ir tiesiog reikia tęsti tuos darbus. Kai kur galbūt reikalingos korekcijos. Bet tikrai kategoriškai noriu pasakyti, kad kardinalaus posūkio į kitą pusę, turbūt neįmanoma. Organizacija yra per toli nuėjusi. Tai, kaip minėjau, galimos korekcijos, taip, jos įmanomas ir tai natūralu, naujas vadovas ateina, tam jis ir yra vadovas, kad atsineša savo matymą. Tai net nebijoju, kad į mano vietą atėjęs vadovas irgi atsineš matymą, irgi
koreguos kažką, nors galbūt man atrodo, kad kai ten daug kas buvo idealiai padaryta, nu tai žmogiška natūralu. Tai va, tai vienas iš tų darbų bus na, įvertinti būtent tų reformų efektyvumą ir aišku, čia bus diskusijos ir su bendruomenė, ir su tom pačiom profesiniam sąjungom. Tikrai diskutuosim, kalbėsim, įsivertinsim, na ir nuo to priklausys, kaip mes ką toliau darysim. Tai universalus policininkas jūsų manimu pasiteisinantis variantas? Šiai dienai tikrai kategoriškai negaliu pasakyti, mano supratimu, kai kur jis pasiteisina, kai kur galbūt reikalingos tam tikros korekcijos, galbūt kai kur yra per mažai laiko praėję. Kad įvertinti, ar ne? Taip, tai visi tie darbai, na, jie privalės būti padaryti tam, kad organizacija toliau, kaip sakant, keliautų į priekį. Jūs dar prieš laidą minėjot, kad stengsitės, jog policija labiau aktyviau dalyvautų eismo priežiūroje ir organizavime. Taip, nors rodiklė avaringumo ir žuvusių keliuose sužeistųjų, jie, aišku, yra nebe tokie, kaip prisimename tą savoką karas keliuose ir 2007 berods metai, kai žuvo ten virš 700, kiek atsimenu, dabar visai kiti skaičiai. Tačiau ir vienas žuvės tikrai yra tragedija ir na, viską turime daryti, kad situacija nuolat gerėtų. Tai irgi norėtųsi audituoti policijos kaip eismo priežiūra užtikrinančios institucijos veiklą, ar pakankamai mes esame efektyvus, ar pakankamai yra išnaudojami visi statyminiai įrankiai, kiti įrankiai, kuriuos mes turime, ar pakankamai yra efektyvus bendradarbiavimas su kitomis institucijomis, kurios taipogi prisideda prie eismo organizavimo, prie eismo reiškia, saugumo užtikrinimo. Tai vėlgi tuos dalykus pakankamai kompleksiškai ir pakankamai greitų laikų reikės įsivertinti. Tai ačiū Jums, kad atvykote į laidą ir linkiu sėkmės naujose, senose, beveik senose, tik, nu, turbūt buvo žemesnė šiek tiek pareigos Jūsų pareigose. Ačiū Jums. Ačiū Jums. Dėkui.